Kovo antroje pusėje Sport 1 televizijos eterį papuoš kataloniškasis derbis. Turbūt niekas negalėjo patikėti, kad vis stipriausios regiono komandos šį sezoną turės tiek daug problemų, o pralaimėjimų grafoje spinduliuos abiem per dideli skaičiai. Būsimos rungtynės kardinaliai situacijos turnyro lentelėje nepakeis, tačiau psichologiniai žingsniai laimėjus derbį galima žengti labai didelį. Jau sekmadienį 13.30 Badalonos Juventud prieš Barceloną tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.